Гарбезький вечер, Монтану Айони. Laikas baigėsi, sezono uždarymas, lyg tvarkytų prieš švėlinės kapinės, šviečia malais apėjusius akmenis, ištuštėjusio miesto akvariumas, oro burbulas prišto ore, ir pažyro čia žėdami žvynai, fejerverkais padangiai švininiai, papvirtusia ryto taurė, vėl lygos paumėjimas, apkritis, vėl iliuzinis atsimainimas, naivus paskui, bet vėl įkliuvų. Valas purvo nuo lietpančio lapkritis, o į drumzliną dangų stebėjimės, baltos akys ir auksinių žuvų. Pokalbis. O aš tikiu tikėjimo tyla, tada, kai ji neturi jokio tikslo. Labai gili mėloji ta taurė, kurią išgėrė, mes vis tiek nesusitiksim. Sakai, nėra ne to, kas jau yra. Sakau, kad to, kas jau yra, nebūna. Dangų išblėsta veneravo kūną, išprievartauja tavo meilė ir dora. Ir nebijai mirties. Turbūt bijau, ne tiek mirties, bet to, kad nebebūsi. Per šitiek metų aš tavęs neįgyjau, o tu toliau sapnuo. Galbūt pabūsi. Mūsų padai, ko mums visai nereikia. Nereikia. Tai ramiai miegok, vaikė. Gaisras. Suplėšau drobę, rėmus į dalis užskaldau, skutus ir šipulis metu į žydinį. Ar dar pajėgsiu pasiruošti tau kaip maldai, tik atsivert ir nieko neprašyti. Liepsna atkvėpia slėpiniams neišsakytiems, laukia užkimęs vakaro kaukimas, pro tamsų langą primirkto makytėm įdėmiai žvelgia nuolankus laukimas. Ar dar pajėgsiu pasiruošti tau kaip maldai, nuraudę sienos ir raudoni baldai aplink tarytum kraujo lygį švyti. Kokia beprotiška aistra užvaldo vilties mažytę taurę sudaužyti. Tik atsiverti ir nieko neprašyti. Tau ramybės reikia, ramybės. Ačiū labai, Antanai. Ačiū labai, Jurgiui. Ačiū labai, Jurgiui.